Aš Aleksas, pirma laida skirta profesionaliam boksui. Svarbiausia, jūs matot Maiko Taisono geriausius nokautus. Bet ši laida skirta ne Maikui Taisonui. Kaunas 93, spalio 16, profesionalius bokso mašas. Ir taip rinko teisėjas Jonas Buksas, ir taip sportininkai pasidalina pirštinėm. Pirmo raundo pirmos sekundės ir taip susipažinkime su sportininkais. Mėlynais Vidas Mickevičius, juodais Jonas Silevičius. Ir taip pirmos sekundės pirmo raundo, šiems sportininkams reikės net boksuotis 12 raundų, tai pirmas raundas žvalgybinis ir taip truputį plačiau apie sportininkus. Vidas Mickevičius mėlynais, jam 43 metai, jo svoris 98 kg. Ir taip va nebloga buvo. Neblogas buvo smūgis Jonas Silevičius, jis jaunesnis, jam 35 metai, svoris 94 kg. Abu sportininkai kaž savo laiku buvo Lietuvos sunkaus svorio bokso čempionai. Bet dabar jau tai buvo senokai, nes abu Vidas kažkur net 13 metų nestovėjo ringe. Ir Jonas irgi neką mažiau, jis net 8 metus nesportavo aktyviai. Ir tai pirmas raundas. Kenogi pranašumas, ko gero dar žvalgybinis, vien dėl to jau ko gero iniciatorius ir iniciatyvai Vido Mickevičiaus rankose, nes galim iš tos pusės sakyti neringio dėl to, kad jis buvo teigėjęs iniciatorius šio mačo. Ir taip artima kova, ko gero nelabai gražiai atrodo ir taip ko gero teisėjas turėtų juos įskirti. Ir taip Jonas Buksas įskiria ir taip vėl boksininkai pradeda boksuotis ir taip kol kas žvalgybinė pirmas kelinis va neblogai Vidas įsisuko Jonas ir taip vėl artima kova, nu jiem nelabai jau gražiai artima kova, vis dėlto reikėtų laikytis distancijos, va jau netu gero žandikauliai krenta, ne, čia pasirodo tik kapą iškryto, kuriogi čia boksininko. Teisėjas vis dėlto nesabdo ir kol kas mes paliekam šį bokso mačą ir persikelsim tuo jau į kitą vietą. Давай!
Profesionalų bokso lygos teigėjų susirinkime dalyvavo sporto veteranai, treneriai, spaudos atstovai, televizijos darbuotojai, taip pat verslininkai, kurie gali padėti boksui. Yra kauniečiai, verslininkai. Aš esu vienas iš įnašų, kuris įdėjęs irgi dalį pinigų ir tame tarpe kovojęs dėl tų pačių pinigų. Jonas Silevičius taip pat yra vienas iš steigėjų, kuris savo prakaitu irgi uždirbo tos pinigus, kad 200 dolerių, kad galėtų šiandien dienai vėl pasakyti, kad yra steigėjęs šitos lygos. Mes savo rankom, savo sugebėjimais uždirbom pinigus,
savo idėją įgyvendinti. Ir kokios artimiausios mačai gal nusimato kažkas panašaus? Kaip jūsų gerbimu Jonu mačas buvo 12 raundų? Mūsų su Jonu mačas įvyko labai diskretiškai, nepriekaištingai ir jokios tarimo nebuvo. Mano tikslas buvo įgyvendyti šią idėją ir toje kovoje. Aš boksavausi su tikslu ne vien tik laimėti, bet parodyti tikrą gerą profesionalų boksą. Jonas šito nežinojo, jisai boksavosi pilna jėga ir nemanau, kad jis nenorėjo laimėti. Jis laimėjo ir aš to didžiuojasi, kad pagaliau aš iškovojau savo svajonių titulą, savo profesionalaus bokso lygos čempionato kovoje, 12 raundų kovoje. Po tiek metų galėjau išstovėti, galėjau savo idėją įkūnyti šiandien dienai. Man 43 metai, Jonui 35 metai. Mes abu jau nesam perspektyvus boksininkai. Net atsimenu 1968 metus, kai mes buvom jaunučiai, jauniai, jau mus laikė neperspektyviais, nes jeigu nebūdavo išlošęs Tarybų sąjungos čempionato medalio, jau tu būdavai veteranas, 20 metų, jau tu neperspektyvus. Aš nemanau šito, aš manau, kad bokse 40 metų pats žmogus gali savo uždirbti duoną. Pats sportininkas 35 metų būdamas gali kitis išmokinti ir pats dalyvauti tose varžybose. O dabar veteranas 20 metų kažkas jokingo. Tai tiesiog nesuderinami dalykai, nes sportas tai nėra vien tik jaunų sportas. Tai yra mūsų žmonių vidutinio amžiaus ir pensijinio amžiaus žmonių sportas. Jūs pasižiūrėkit, kokie čempionai pasaulyje. Foremanas 44 metų, 43 metų Džo Luisas baigė savo sportinę karjerą, milijonieriais būdami. Ir šiandien neboksuoja vien tik dėl to, kad jie gerbė ir myli savo sportą. Jie boksuosi vien dėl to, ne vien tik dėl to, bet ir dėl to, kad galų gale uždirbtų pinigų savo šeimos pragyvenimui, savo egzistavimui, savo idėjų įkūnijimui. Tai, gerbiamas Vidai, jūs dar žadat nenueiti nuo ringo? Taip, aš esu žmogus, kuris uždirba duoną bokse. Esu kviečiamas į Latviją boksuoti už bokso klubą Golfstream, kuris man atvedė pakvietimą boksuoti su Latvijos sunkiasvariu vasario mėnesį. Už šitą kovą siūlo 5000 dolerių. Manau, kad aš sutiksiu šitą kovą, nes tam vaikinui 25 metai, gana pavojingas amžius, kaip mano amžiaus boksininkui, bet mes manom, kad esam lietuviais, kurie vis tik tai gali nugalėti ne tik tai savo priešus išorėje, bet ir vidinį įsitikinimą, kad boksas, kad sportas negali būti profesionalus. Tą reiktų įrodyti visiems ir kad jauni pratestų mūsų pradėtą darbą. Tuo labiau pavyzdys yra jūs, kai su Jonu kovėtės. Taip, pavyzdys gana didelis, bet nėra reikiamai išreklamuotas. Tam nebuvo ir jėgų, ir pinigų, ir tiesiog gal sugebėjimų. Buvo noras gražiai sužaist varžybas, kad nebūtų tiesiog sakoma, kad tai yra prastas sportas, muštinių sportas. Ir pagaliau vien Šosiko žodžiai pasakyti po šitos kovos, ką jis stebėjo, kad po tiek daug metų, pagaliau aš pamačiau tikrąjį boksą, tai man atperka visas mano įdėtas lėšas, visas mano įdėtą vargą. Ir aš galiu pasakyti, kad aš savo darbą padariau, nes jis yra mano gyvenimo imidžas. Šosikas, kuris atidavė savo gyvenimą sportui ir kuris šiandien negali reikiamai gyvent iš to savo sporto, reikiamai turtėti iš to savo sporto ir padėti kitiem. Ačiū, gerbiamas Vidai, kol kas. Ačiū. Profesionalų bokso lygos steigėjams linki sėkmės telekompanija AR ir kartu kviečia biznes žmonės investuoti pinigus į profesionalų boksą. Tikimės, kad ši laida ne paskutinė, skirta profesionaliam boksui. Šiąnakt tiek, iki.